2024 m. gegužės 30 d. nutiko istorinis įvykis. Buvęs JAV prezidentas Donaldas Trumpas buvo pripažintas kaltu visais 34 jam pareikštais kaltinimais. Kas tai per kaltinimai, kas toliau, kas jam gręsia, kokia yra galima JAV ateitis, kalbėsim šiame video. Spauskit like, prenumeruokit mane, pasidalinkite šito video su draugais, o mes pradedam. Viskas prasidėjo 2006 metais, kai jau Trumpas buvo vedęs Melania Trump, jisai neva, nes tai nėra įrodyta, jisai neva turėjo lytinius santykius su porno aktore Stormy Daniels. Mums nėra svarbu, ar jisai turėjo tuos santykius ar ne. Ši byla yra ne apie išprievartavimą. Ši byla yra apie tai, kad 2016 metais, reiškia jau po 10 metų nuo to įvykio, kada balotiravosi į prezidentus Donaldas Trumpas, jisai neva sumokėjo tai buvusiai porno aktoriai 130 tūkstančių dolerių, kad jinai tylėtų, niekam apie šį įvykį nepasakotų, nerašytų knygų, nerašytų scenarijų filmams, serialams ir kad apie tai niekas nesužinotų. Būtent tai ir yra didžiausias kaltinimas Donaldui Trumpui. Bet problema yra ne tame, kad jisai jai sumokėjo pinigus už tylą, tai vadiname angliškai hush money. Problema yra tame, kad jisai nuslėpė tą mokėjimą. Jisai liepė, neva, liepė savo tuo metu advokatui Michael Cohen padaryti šį reikalą. Ir tai neįtraukė į savo, kitaip tariant, apskaita ir viskas. Iš kur visi 34 kaltinimai? Viskas labai paprasta. Jisai, tai yra Donaldas Trumpas, neva liepė savo tada advokatui išspręsti šią problemą. Michael Cohen paima pinigus iš savo kišenės ir sumoka porno aktoriai Stormy Daniels, kad jinai tylėtų, niekam nepasakotų, kad jinai su Trumpu turėjo seksą 2006 metais. Tuo pat metu neva Trumpas kartu su Michael Cohen, su jo advokatu, sutarė, kad Donaldas Trumpas jam pamažu mokės šituos pinigus. Sumokės visą tą sumą, 130 tūkstančių dolerių, plus sumokės už mokesčius, kuriuos Michael Cohenui reikės sumokėti, nes jisai gavo tas įplaukas, plus ant viršaus gaunasi bonusas. Galų gale mes gaunam sumą 420 tūkstančių JAV dolerių. Bet iš kur 34 kaltinimai? Šituos 420 tūkstančių Trumpas jam neva pažadėjo gražinti dalimis ir pasirašė tam tikrus čekius. Sakykime, iš karto du mokėjimai po 30 tūkstančių nuėjo Michaelui Cohenui ir Trumpas pasirašė, reiškia, jau du kaltinimai. Iš viso tokių buvo pristatyta 34 vienetai. Sąskaitos, vadinkit kaip norite, invoice, kasos pajamų orderiai, nesvarbu, dokumentai, pagal kuriuos buvo atliekami mokėjimai. Kame yra visa problema? New Yorko valstijoje kažkam sumokėti, kad žmogus tylėtų ir nepasakotų tam tikrų istorijų, nėra nelegalu. Tai yra legalu. Tai yra tiesiog kontraktas. Klausyk, aš tau sumoku 2 dolerius, tu prašau niekam nepasakot, kad aš kažkadaise ten prisigėriau ir apsivėmiau. Ne? Gerai, gerai, viskas. Pasirašoma sutartis, žmogus gauna 2 dolerius, jisai daugiau nepasako. Jeigu jisai, sakykime, nesilaiko to sutarties, ten sutarty yra viskas parašyta, kas bus. Pavyzdžiui, pas Stormy Daniels neva buvo parašyta, kad jinai mokės po 1 milijoną dolerių kiekvieną kartą, kai jinai pradės kalbėti apie šį įvykusį, neva įvykusį, nes įrodymų nėra, kad seksas yra įvykęs, lytinį aktą. Problema yra tame, kad Trumpas neva nuslėpė tai nuo buhalterijos. Ir kadangi tai yra tiesiog mokesčių vengimas, tai nėra nusikaltimas New Yorko valstijoje. Bet kas yra tikras nusikaltimas, už kurį galima gauti ir baudžiamąją atsakomybę, link kurios dabar ir nori patraukti Donaldą Trumpą, yra ta, kad New Yorko prokurorai sako, jog tai, ką padarė Trumpas, tai padėjo jam, be abejo, 2016 metais prezidento kampanijai. O tai jau prieštarauja New Yorko įstatymams. Būtent čia mes ir gaunam šią nuostabią bylą. Pakalbėkim apie šios bylos veikėjus. Numeris vienas, be abejo, Donaldas Trumpas. Tie iš jūsų, kurie gyvenat Lietuvoj arba gyvenat kur nors užtai ir nesidomit JAV politiką, jūs nelabai turbūt suprantat kontekstą. Šiais metais yra vieni svarbiausių rinkimų visame pasaulyje. Kaip jau minėjau prieš tai, beveik 50% šiais metais viso pasaulio gyventojų balsuos
Rusijoje jau kabutėse balsavo, Indonezijoje balsavo arba dar tik tai balsuos, Irane buvo rinkimai ir be abejo bus dar kitose šalyse, Meksikoje, didžiulėse šalyse. Daugiau negu 3 milijardai žmonių balsuos šiais metais. Ir be abejo, lapkričio pirmą savaitgalį įvyks ir rinkimai JAV. Mes visi pamenam, kas įvyko 2020 metais. Prezidentu buvo išrinktas Joseph Biden. Netgi tie demokratai, kurią partiją atstovauja Joseph Biden, yra labai nepatenkinti visais rezultatais. Apie tai, kas vyksta JAV, aš jums jau pasakoju praeituose video, būtinai pasižiūrėkite, paklausykite, aš manau, kad bus jums įdomu. Daug demokratų jau dabar sako, kad aš nebalsuosiu už Bideną, nes jisai padarė didelę betvarkę šitoj šaly. Kainos kyla, infliacija kyla, didžiulės problemos su pietų siena, tūkstančiai žmonių ateina į šią šalį nelegaliai, niekas negali suprasti, kas tai per žmonės, daug iš jų kinų, nors jie sako, kad tai yra pabėgimas iš šalies, sakykime, iš Kinijos, ten komunizmas, mane ten kažkas bando su manim susitruoti, režimas ir taip toliau, bet jie bėga vieni, be šeimų, taip pat labai daug iš Lotynų Amerikos, labai daug visokiausių arabų bėga, iš Irano bėga ir taip toliau, ir daugelis sako, kad mes neįsivaizduojam, ką mes įsileidžiam į savo šalį. Ir daugelis sako, kad neduok Dieve, bet yra tikrai nemaža tikimybė, kad kažkas panašaus į rugsėjo 11 dieną gali atsitikti netgi šiais metais. Nes buvo nekartą įrodyta, kad į šalį atėjo žmonės, kurie buvo sąrašuose, kuriame yra teroristai arba potencialūs teroristai. Štai tokie žmonės yra įleidžiami štai dabar į Jungtinės Amerikos valstijas per pietų Meksikos sieną. Taip kad nemažai žmonių, netgi iš demokratų pusės sako, aš už Bideną daugiau nebalsuosiu, tai reiškia, kyla Trumpo reitingai. Ir pagal visas apklausas, pagal visus reitingus, jeigu dabar įvyktų rinkimai, juos laimėtų Donaldas Trumpas. Be abejo, opozicijai tas nepatinka, jie ne už ką nenori atiduoti vyriausybės vadžių ir bando visais įmanomais būdais pasilikti valdžioje ir padaryti taip, kad jie nenugalėtų Donaldo Trumpą, o padaryti taip, kad Donaldo Trumpo iš vis nebūtų rinkimuose. Tai 100% garantuos jiems pergalę rinkimuose lapkričio pirmą savaitgalį. Taigi Donaldas Trumpas yra didžiausia grėsmė demokratams, didžiausia grėsmė tiems, kurie sėdi politikoje, sėdi vyriausybėje jau dešimtis metų, tie, kurie uždirba milijonus legaliai, oficialiai ir dar milijardus nelegaliai, neoficialiai juodų pinigų. Niekas nenori atiduoti tokio lobio į kitas rankas. Taigi bandoma visais įmanomais būdais susidoroti su Donaldu Trumpu tam, kad jo tiesiog nebūtų biuletenyje, kad nebūtų netgi pasirinkimo žmonėms, už ką balsuot lapkričio mėnesį. Sekantis personažas, tai yra Michael Cohen. Michael Cohen yra labai įdomus personažas. Visų pirma, jisai yra melagis ir juo tikėti, tai savęs negerbti. Visų pirma, jisai teismo posėdžio metu pripažino, kad jisai dirbdamas Donaldui Trumpui, jisai iš jo pavogė 30 tūkstančių JAV dolerių. Visų pirma, tai jau jisai yra vagis. Visų antra, 2018 metais, kai paaiškėjo visa šita situacija, kad neva Michael Cohen Donaldo Trumpo paliepimu sumokėjo šitai buvusiai porno aktoriai už tylą pinigus, buvo atlikta krata Michael Cohen namuose. FTB padarė kratą. Tai yra didžiulis įvykis. Amerikoje su FTB prasidėti tikrai niekas nenori. Kratą darė ir prieš gerus metus pas Donaldo Trumpą, patikėkit, labai nemalonus dalykas, tai yra labai labai rimtas dalykas. FTB yra ne jokai. Po to, kai buvo padaryta krata Michael Cohen namuose, jisai paskambino savo konsultantui, kuris konsultavo jį teisės klausimais, taip pat teisininkui ir advokatui Robertui Castello. Ir Robert Castello jau sako, kad Michael Cohen buvo labai sunerimęs, jisai atrodė maniakaliniai būsenoj jisai buvo. Ir jisai sakė, kad jo gyvenimas griūna, jo šeimos gyvenimas irgi griūna ir jisai nežino, ką daryti.
Robertas, tai yra jo konsultantas, teisininkas, advokatas, sako Michael Cohen, vienintelis būdas tau išlysti iš šitos problemos gyvam, tai pasakyti visą tiesą teisėsaugai. Į ką Michael Cohen atsako, cituoju, Trumpas nieko nežino apie tuos mokėjimus. Aš tai padariau pats. Prisiekiu Dievu, aš neturiu nieko ant Trumpo. Taigi, kaip matot, Michael Cohen visų pirma sako vieną, po to sako kitą, tai yra keičia parodymus, plius jisai pavogė 30 tūkstančių dolerių iš savo darbdavio. Tai reiškia, žmogus yra nesąžiningas ir tikėti juo yra bene paskutinis reikalas. Sekantis personažas šitoj byloj be abejo yra pats teisėjas. Teisėjas Juan Merchant. Jisai yra, kaip sakoma, konfrontuotas. Kodėl? Nes 2020 metais jisai aukojo pinigus, taip labai nedaug, porą dolerių. Bet jisai aukojo pinigus Bidenui, jo kampanijai. Maža to, jo dukra dirbo kompanijai, kuri rinko pinigus, rinko lėšas, būtent tiek Bidenui, tiek Adam Schiff, tai yra taip pat demokratui. Dabar įsivaizduokit, jeigu jūs norite susidoroti su savo didžiausiu priešu, ir taip jau atsitinka, kad teisėjas, kuris teis jūsų didžiausią priešą, yra žmogus vienas didžiausias jūsų fanas. Jisai aukojo jūsų kompanijai, jo dukra taip rinko pinigus, didžiulius pinigus rinko jūsų kompanijai. Tai be abejo, kad jūs norėtumėt, kad toksai teisėjas būtų šio teismo posėdžio metu. Sekantis, prisiekusieji. Prisiekusiesiems šis teisėjas pasakė, kad jūs netgi neprivalot turėti susitarimą. Galų gale, kai jūs išnešit nuosprendį, jūs netgi neturit visi nuspręsti, kuo būtent yra kaltas Donald Trump. Dabar palaukit, o tai kaip čia taip? Jį kaltina kažkuo, bet netgi iki galo neaišku, kuo tame ir visas įdomumas. Prokurorai davė prisiekusiesiems tris variantus, iš kurių jie gali pasirinkti, kuo būtent yra kaltas Donald Trump. Šie trys variantai yra federalinių kampanijų finansavimo įstatymų pažeidimas arba kitų verslo įrašų klastojimas arba mokesčių įstatymų pažeidimas. Kaip sakoma, rinkitės, ką norit. Vat kaip jūs galvojat, prisiekusieji, kokie viena iš trijų šitų nusikaltimų yra padaręs Donald Trump. Ir jeigu ten, sakykim, dviese pasakė, kad kaltas dėl to, ten keturi pasakė dėl ano, dar keturi pasakė dėl kažkokio tai kito dalyko, nesvarbu. Jeigu vieni galvoja vienaip, kiti galvoja kitaip, bet jūs galvojat, kad Trumpas yra kaltas dėl šito dalyko, o kiti sako, kad kaltas Trumpas yra dėl šito dalyko, jūs netgi neturit prieiti prie bendrų kaltinimų tam, kad išnešti rezultatą ir pasakyti, kad, žinokit, nuosprendis yra toks, kad Donaldas Trumpas yra kaltas. Ir spėkit, kas atsitiko. Gegužės 30 dieną Donaldas Trumpas buvo pripažintas kaltas visais 34 kaltinimais. Dar kartą priminu, iš kur 34 kaltinimai? 34 kaltinimai tai yra neva 34 dokumentai, kitaip tariant, čekiai arba sąskaitos, ant kurių pasirašė Donaldas Trumpas, kad jisai perveda pinigus Michaelui Cohenui, tai yra savo advokatui, už konsultacijas, už advokato paslaugas, o iš tikrųjų neva tai buvo atsiskaitimas Michaelui Cohenui už tai, kad jisai sumokėjo buvusiai porno aktoriai, kad jinai tylėtų, jog 2006 metais Trumpas turėjo su ją lytinius santykius. Štai ant ko pastatyta visa byla. Už tai, kad jisai suklastojo dokumentus ir mokėjo už vieną, o iš tikrųjų vedė pinigus už kitą. Štai čia yra visa byla. 34 kaltinimai. Dabar jeigu jums kažkas pasakytų, kad jūsų kaimynas yra pripažintas kaltu 34 kaltinimais, ką jūs pagalvotumėt? Kad jisai žudikas, pedofilas, narkodileris, apgauna turbūt visą pasaulį, galbūt netgi teroristas yra, sušaudė kažką ir 34 kaltinimai. Bet pasirodo, tai yra tiesiog 34 dokumentai. Dabar kas laukia paties Donaldo Trumpo toliau? Liepos 11 dieną, kelios dienos, dvi savaitės po
debatų, kuriuose dalyvaus Trumpas ir Bidenas, bus labai įdomu pasižiūrėti. Sąlygas Bideno komanda iškėlė neįtikėtinas, jokios auditorijos nebus, bus skirtas laikas, jeigu laikas pasibaigia tavo replikai, tai bus nutildomas mikrofonas ir taip toliau. Labai įdomu bus pasižiūrėti, ar Bidenas gali 2 valandas kalbėti. Taigi Liepos 11 dieną teisėjas išneš nuosprendį. Tai gali būti arba lygtinis nuteisimas, tai reiškia Trumpas neįsikalėjimą ir nepraleisti ne vienos sekundės. Tai gali būti, jog Trumpas sumokės kažkokią tai baudą. Tai gali būti ir tikras laikas kalėjime. Taip, Donaldui Trumpui, buvusiam JAV prezidentui, gręsia tikras laikas kalėjime. Ir dėmesio jisai gali praleisti tame kalėjime nuo 4 iki 400 metų. Taip, jūs išgirdote teisingai. Nuo 4 iki 400 metų. Ir kiek laiko jisai praleis arba nepraleis šitame kalėjime, nuspręs būtent tas teisėjas, Juan, kuris prieš 4 metus aukojo demokratiniai partijai, o jo dukra rinko pinigus demokratiniai partijai. Jūs galvojate, 400 metų kalėjimo, ar tai yra įmanoma? Žmogui Donaldui Trumpui yra beveik 80 metų. Aš jums pasakysiu daugiau. Yra dar 2 bylos Amerikoje prieš Donaldą Trumpą. Viena iš tų bylų yra Džordžijos valstijoje. Ir jeigu jį tenais pripažins kaltu, maksimum, ką gali duoti pagal tą bylą, pagal tos visus įstatymus, dėmesio, virš 600 metų. 600 metų kalėjime. Bet ten jau kita byla. Taigi, įdomumas yra štai kame. Jeigu Donaldas Trumpas yra nuteisimas ir jisai iš tikrųjų keliauja į kalėjimą, bent jau metams laiko. Rinkimai yra šiais metais, lapkričio 1 savaitgalį. Jeigu Donaldas Trumpas tuo metu yra kalėjime, ar jisai gali balotiruotis į JAV prezidentus? Taip, nes konstitucijoje yra nurodyta tik tai 3 sąlygos. Nurodytos 3 sąlygos, kurias reikia patenkinti, norint balotiruotis į JAV prezidentus. Taigi, numeris 1. Tu turi gimti JAV arba JAV bazėje visame pasaulyje. Tu turi būti JAV piliečiu ir tau turi būti minimum 35 metai. Viskas. Nėra nieko absoliučiai pasakyta apie tai, kad jeigu tu esi teistas arba šiuo metu kali kalėjime, jog tu negali balotiruotis. Pasakysiu dar daugiau. Jeigu jisai, būdamas kalėjime, balotiruojasi ir žmonės už jį prabalsuoja ir jisai laimi, kažkokiu tai stebuklingu būdu jisai gali vadovauti šaliai, jisai gali tai daryti būtent iš kalėjimo, būnant nuteistuoju. Jūs įsivaizduojat, kokiais laikais mes gyvenam, ką mes matom ir apie tai kurs filmus, rašys knygas, bus kuriami serialai. Jeigu šiuo metu Donaldas Trumpas yra tiesiog demonizuojamas ir iš jo bandoma padaryti monstrą, pabaisą, kuris apgaudinėja visą šalį, kuris nusuka mokesčius, kuris turėjo seksą su porno aktore ir jai sumokėjo 130 tūkstančių dolerių tam, kad jinai tik tai tylėtų ir dar bandė nusisukti nuo mokesčių ir taip toliau, jisai yra rasistas pagal juos, jisai yra seksistas pagal juos, jisai nekenčia moterų, jisai yra bet koks, vat tiesiog paimkite bet kokį negerą žodį ir tiesiog pasakykite jį į sakinio pabaigą. Donaldas Trumpas yra niekšas, jie taip sako. Donaldas Trumpas yra seksistas, jie taip sako. Bet ką, jie vardyja visus įmanomus kaltinimus jam. Ir gegužės 300 dieną jiems pavyko jį pripažinti kaltu 34 kaltinimais. Kas toliau? Toliau yra apeliacinis teismas. Jeigu apeliacinį teismą taip pat pralaimi Donald Trump, taip pat yra be abejo ir aukščiausiasis teismas. Kokia yra tikimybė, kad Donald Trump keliaus už grotų? Labai maža tikimybė. Labai maža tikimybė. Manau, kad patys demokratai supranta, kad jeigu jie tai padarys, manau, kad yra tikrai nemaža dalis amerikiečių, kurie sakys gana. Neduok dieve, tas nutiks, neduok dieve, mes išvysim su jumis tai, kas įvyko 19 amžiaus pabaigoje, tai yra civilinis karas. Neduok dieve, tai yra baisiausias dalykas, kuris gali nutikti su šalim, tai yra pilietinis karas.
Šitas reikalas tęsis tikrai ne vienerius ir dar ne dviejus metus. Jeigu Donald Trump bus išrinktas prezidentu, jį bandys visais įmanomais būdais nuo pirmos dienos pašalinti nuo to posto, padaryti impeachmentą, kitaip tariant, bandė nuo 2016 iki 2020 metų, jeigu jį išrinka dar kartą, bandys tai padaryti ir nuo 2024 iki 2028 metų. Nemažai žmonių, su kuriais aš bendrauju, su kuo mes darom podcastus, sako, kad vienintelis šansas, kad Donald Trump pralaimės rinkimus lapkričio mėnesį, yra tiesiog arba didelis sukčiavimas iš jų pusės, tiesiog nepriskaičiuos balsų, savo pridės balsų ir taip toliau, arba tiesioginis atsikratymas konkurentų, tai yra nužudimas Donaldo Trumpo. Šie žmonės, ir jie mano taip, ne vieni, tai yra tie žmonės, kurie galvoja, jog tai yra vieninteliai būdai, kaip padaryti taip, kad Trumpas nebūtų išrinktas prezidentu. Donaldas Trumpas turi didžiulį dabar palaikymą. Kai jisai surinka žmonės, kai taip tariant angliškai, jisai daro rally, reiškia, surinka žmonės, tarsi konferencija. Ir jisai pasakoja savo elektoratui, ką jisai padarys, kada jį išrinks prezidentu, kodėl už jį verta balsuoti ir taip toliau, susirinka 10 000 žmonių. Tam pačiam New York'e susirinka 10 000 žmonių. Prieš geras nepilnas 2 savaites buvo daromas rally New York'o mieste Bronx'e. Susirinko 10 000 žmonių. Baltieji, juodieji, latinai, absoliučiai visi palaiko Donaldą Trumpą. Ar kada nors istorijoje buvo panašus įvykiai, kad netgi JAV prezidentai mokėtų kai kuriems asmenims, ypatingai moterims, kad tos niekam nepasakotų, kad jos turėjo lytinių santykių su tuometiniais arba buvusiais JAV prezidentais. Ir žinokit, buvo 1998 metais, tuo met antrąją kadenciją ėjo prezidentas Bilas Klintonas. Tais metais jisai oficialiai sumokėjo Paulai Jones 850 000 JAV dolerių, kad jinai tylėtų. Taip, tai buvo taip pat hush money. Kame yra skirtumas, kodėl Clintonui galima, o Trumpui negalima? Viskas labai paprasta. 1998 metais Paulo Jones jau visiems papasakojo apie tai, kad jinai turėjo lytinių santykių, kad prie jos priekabiavo Bilas Clintonas ir taip toliau. Jinai jau 4 metus bastėsi po teismus ir tai buvo viešas įvykis. Ir viešai Clintono žmonės sumokėjo jai, kad tiesiog byla būtų nutraukta ir viskas. Ir tai yra visiškai normalus procesas. Supraskit, teismai yra labai brangiai kainuojantis dalykai, procesai šaliai. Reiškia, čia prisiekusiai, čia advokatai, čia prokurorai, čia teisėjai, visa tai tęsiasi metų metais ir tai kainuoja labai daug mokesčių mokėtojų pinigų. Ir kiekvieną kartą yra paskatinamas teismo, abi dvi pusės yra teismo paskatinimos padaryti susitarimą. Klausykit, jūs galite susitarti, kad nebūtų teismo, kad nereikėtų prisiekusiųjų rinkti, nes prisiekusiųjų atranka, jeigu aš neklystu, jų yra 12, tai yra irgi labai įdomus procesas. Prisiekusiuosios išrenka prokuroras, advokatas po to sako, aš noriu šitos ir šitos pašalinti, nes jie yra, gali būti sukompromizuoti ir taip toliau. Tai viskas kainuoja didelių pinigų ir teisėjas visą sako, susitarkit iki pačio teismo. Teismas yra nereikalingas. Tai va tuo metu, 98 metais, Clintono žmonės oficialiai sumokėjo Paulai Jones 850 000 JAV dolerių, kad neįtilėtų, nekurtų jokių filmų, serialų, nerašytų knygų ir taip toliau. O Trumpas neva tai padarė per kitą žmogų, tai nuslėpė ir dar neįtraukė tai į tinkamą buhalteriją. Tai reiškia, netinkamai užpajamavo šitos pinigus. Taip kad, bičiuliai, štai tokia istorija apie Donaldą Trumpą. Manau, kad daugelis iš jūsų maždaug įsivaizduojat, kad ten kažkokie tai teismai, galbūt Lietuvos žiniasklaida apie tai rašo, bet aš Lietuvos žiniasklaidą nelabai tikiu. Aš žinau, kas vadovauja jai, žinau, kas padėjo įkurti žiniasklaidą, mes jau irgi apie tai su jumis kalbėjom, aš žinau, kurią linkme
juda Lietuvos žiniasklaida ir kas pas juos visada yra gerieji ir kas pas juos visada yra blogieji. Aš jums rekomenduoju, jeigu jums yra tik tai įdomi pasaulio, ypatingai JAV politika ir tai, kas dedasi dabar visame pasaulyje, nes nuo JAV bus padaryta didžiulė, didžiulė įtaka ir visam pasauliui. Ir iš tikrųjų, patikėkit, precedentas buvo sukurtas ir daugelis dabar sako, kad realiai demokratai pažadino didžiulį milžiną. Visų pirma, precedentas sukurtas, tai reiškia, jeigu galima mūsų eksprezidentą teisti, tai reiškia, bičiuliai, nu, tai reiškia, galima ir, tipo, ir jūsų eksprezidentą teisti, teisingai, už karo nusikaltimus galima patraukti atsakomybėn. Nesvarbu, kad jūs iškėm ten jau 70 arba 80 metų. Nieko baisaus. Nieko baisaus. Pasižiūrėkim. Galbūt ir mes ką nors ištrauksim, nes jūs mūsų galit, tai galbūt ir mes jūsų galim. Štai kaip masto amerikiečiai. Koks yra dabar palaikymas prezidento? Didžiulis palaikymas. Vien tik tai per 24 valandas prezidentui Trumpui buvo saukota, jo prezidentiniai kampanijai buvo saukota daugiau negu 50 milijonų JAV dolerių. Kažkas aš jūsų galbūt nori pasiteirauti, o tai Trumpas gi milijardierius, pas jį, jeigu aš neklysiu, ten turto už 4 milijardus, tai nejaugi jisai ką, neturi šaibo, kad jisai renka iš paprastų žmonių ten po dolerį, po 3, po 30 ir taip toliau. Aš jums pasakysiu, kad savų pinigų negalima naudoti prezidento kampanijos metu. Kodėl? Nes jeigu ateis vienas iš kandidatų, kuris yra milijardierius, ir sakykime, jisai turi ne 4 milijardus kaip Trumpas, kas yra nedaug pinigų dabartiniais mastais Forbes šimtukė, nes kai kurie žmonės turi po 200 milijardų. Ateis žmogus, pavyzdžiui, turinti 100 milijardų ir jisai įvinios į visą kompaniją 50 milijardų iš savo sąskaitos. Tai patikėkit, kandidatų kitų neįmanoma bus išgirsti, nes visur jūs matysite reklamą non-stop. Būtent todėl yra sukurtos tam tikros taisyklės, kad žmonės kandidatai negalėtų naudoti savo pinigų, kažkokia tai tik tai nedidelė dalį gali, visa kita gali tik tai rinkti, bet ten irgi be abejo yra tam tikros skylės specialiai paliktos, kad galima būtų rinkti tuos pinigus, rinkti tuos dešimtis, kai kada netgi šimtus milijonų per kitus galus, oficialiai, brūkšnelis neoficialiai, bet visgi oficialiai tipo. Tai va, tai palaikymas yra didžiulis, precedentas yra sukurtas. Bičiuliai, tai yra mano asmeninė nuomonė. Būtinai pasidalinkite savo nuomonę komentaruose. Taip pat, bičiuliai, nepamirškite laiko, komentaro ir pasidalinimo su draugais. Su jumis buvo Vadimas Zizas, Zizas & Air, 12 epizodas. Iki.